Simet lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Na ką, ir dar viena kova, kurioje susitiko Lenkijos ir Lietuvos kovotojai. Tai KOK čempionas Henrikas Viksraitis ir Lenkų kovotojas Denis Makowski. Denis Makowski tai kovotojas, kuris pagal reitingus užima labai aukštai vietą, bet ši kova nebuvo titulinė, nei gynimo, nei kita. Kadangi priminsiu, kad Henrikas Viksraitis yra KOK čempionas iki 71 svorio kategorijoje. Ir Denis Makowski yra aukštai reitingus įstojantis sportininkas. Ši kova vyko, jeigu manęs paklausite, jinai vyko mano akimis lygiai. Lygiai vyko, paskutinį raundą perlaužė Henrikas Viksraitis, laimėjo tą kovą. Bet ar kaip pajuto, kaip kovoja Henrikas Viksraitis ir ar antrą kartą būtent atiduotų Denis Makowski pergalę Henrikui Viksraičiui, tai didelis klausimas. Ir iš tikrųjų tai realus pretendentas dėl titulo kovoti su Henrikui Viksraičiu. Ir iš tikrųjų būtų įdomi kova pamatyti dar kartą. O ši kova, kaip minėjau, vyko tai super kova. Pagal KOK Classic taisyklės, jinai biškai kitokios taisyklės buvo. Ir iš tikrųjų, kova pademonstravo būtų gerai. Na kągi, ši kova, man atrodo, buvo tiek vienam, tiek kitam kovotojui labai puiki praktika. Henrikui Viksraičiui truputėlį vėl pasitikrinti save ringę. Denis Makowski puikiai suprato, kad kovoja su KOK čempionu ir galbūt kažkada perspektyvoje, kaip ir Donatai minėjote, jie susitiks dėl diržo titulinėje kovoje. Man atrodo, kad labai daug jau KOK kovotojų ar nenori mesti iššūkį Henrikui Viksraičiui ir pabandyti atimti šį diržą. Henrikui Viksraičiui iš tikrųjų atėjo didelė eilė norinčių kovoti ir jam arba reikia sukovoti, arba pasitraukti, sakykime, šio diviziono, kadangi jam sunkiai sekasi mesti svorį, bet žinodami Henriko užsispyrimą ir jo valią tai padaryti, tai aš manau tikrai jis netiduos paprastai niekam to diržo. Ir nors visa didelė plijada, pasižiūrėkime, tai vienas iš pretendentų būtent Marius Pelsis iš Latvijos, kuris stovi reitingus į pirmoje vietoje. Denis Makowski, apie kurį kalbėjome, dar Minai iš Irano, kuris irgi Masut Minai, kur stovi reitingus į aukštai. Ir kiekvienas metą iššūkį ir nori kovoti. Kiekvienas susisikė su mumis, sako, kada užteks, tai be abejo ir taip pat nori ir Moldavijos atstovas, kuris kovojo kartu su Viksraičiu, Matėjai Vitalijai, kur daug diskusijų kelia šį kovą iki dabar ir nenurimsta iki dabar, kadangi sako, kad tai buvo nuteisiauto kova, tai faktiškai jau net keturis pretendentus išvardinom, o dar kiek daugiau norinčių kovoti su Henriku, tai aš nežinau, koksai bus pasirinkimas ir kaip viskas vystysis toliau, bet tikimės, kad Viksraitis išlaikys savo diržą. Na, Henrikas Viksraitis, kaip ir Donatai minėjo, tai jis tikrai turi labai didelį užsispyrimą, netgi toje kovoje, kurioje jis iškovojo diržą prieš Moldavijos kovotę, mesdamas svorį ir likus keliems šimtams gramų, jis net nusiskuto savo garsiąją barzdą, ilgai gulėjo karštoje vonioje ir taip sugebėjo pasiekti reikiamą svorį. Na kągi, koks bus diržo likimas ir kas iš tikrųjų taps artimiausių Henriko Viksraičio priešininkų, mes informuosime, kai tik tai tą žinosime. O dabar kviečiame pasižiūrėti mūsų nupasakotos kovos įdomiausius momentus.
Sivet, lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.